Taigi sveiki, labas vakaras susirinkę į mūsų susitikimuką. Tai jau antras susitikimukas mūsų 10-ojo tradicinių šokių stovykloje. Išsikartoju, paprašau, susijaudinu. Trumpa statistika. Šiandieną jau turim 148 dalyvius. 5 organizatorius ir 9 savanorius. Taip. Dar aš tada paprašysiu, pakalbinsiu Editą kaip visą laiką apie mūsų trumpą temą. Ar mane girdi visi? Tai aš dar kartą paklausiu apie temą ir kągi simbolizuoja rydienos mūsų lapukas. Rydienos mūsų lapukas atspindės moteriškoje stiprią giminę. Tai bus liepos lapas. Bet aš nežinau, gal pradėkime... Šiek tiek atidėkime tų programėlę. Ar yra šeimininkai? Pačiam šeimininkė! Pablogim šeimininkiai! Taigi šios šaunios sodybos šeimininkė, tas žmogus, kuris rūpinasi, kad jūs visi būtumėt sotus, kad turėtumėt stogą, kad turėtumėt grindinį ir visom kitom pramogom, apie kurias beje paminėsiu. Tai šeimininkė Asta. Šeimininkė Žodžiai. Labas vakaras. Malonu matyti tiek daug jaunų žmonių ir tokių linksmų, visą laik šokančių, dainuojančių, pas mus tikrai dar nebuvo. Tai aš manau, kad jeigu iš mūsų pusės kažkas netaip, tai atleiskit, nes mes pirmą kartą turim tokį didelį būrį žmonių. Ir jeigu kokios problemos, tai kreipkitės į mane, į šeimininkutės, manau, kad viską išspręsim. Ačiū jum ir linksmų šokių. Didelis ačiū! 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 Yra didelis iššūkis tokio šokio stovyklą priimti į savo namus. O jo priimtų tiek balbiesų vienon vieton. Tai nori? Aš noriu. Kai sakė, kreipkitės į šeimininkę, tai geriau kreipkitės pirmą į mus ir mes paskui gal pasakysim, gal net nereikia į šeimininkę kreiptis, gal mes tą problemą žinom ir na, nereikia šeimininkių varginti. Taip? Taip, priimtė. Kreipkitės į mūsų mergaitę Rimtę informacijoje, visais rūpimais klausimais, visais gyvenimo atvejais. Prašom kvailų klausimų neuždavinėt, labai vargina. Gal tada perėsim prie paprastų tokių dalykų, kaip... Primink, kad tu atsakingas už ūkį. Primenu, aš atsakingas už ūkį, Edita atsakinga už programos sudarymą, Rimtautė visais gyvenimo klausimais ir registraciją, Dalia... Atsakinga už? Idėjas. Už idėją. Kas turi tą idėją? Tos dalę. Bendra tvarka, valgymas išduodamas su talonėliais. Valgyti galite šakutėm rankom, kaip jums norisi. Valgyti galite išsinešti, tik atneškite indus. Indų nevalgykit. Apsiprausimas, nemunėlė upė. Nuostabus dalykas, išbandžiau šiandieną du kartus. Tolėtai, toj. Man patinka toj. Gaila, jie mūsų nerėmė. Tai reiškia tuoj. Gaila, jie mūsų nerėmė, padaryčiau gerą reklamą. Geriamasis vanduo yra iš visur, kur matote čiaupus. Netgi iš to sisiojančio berniuko. Labai patogu valytis dantis. Arbatos staliukas taip pat yra tenais, kur vyksta pamokėlės. Prašom nevirti garsiai arbatos, kai vyksta pamokėlė. Dar norėčiau paminėti apie virdulį, kad jis kartais turi automatinį pakartotinį virimą. Tai, kai jūs susipylėte vandenį, tai nuimkite virdulį ir pastatykite šalia. Kad nebūtų pirties. Apie pirtį, bet vėliau. Ne, dabar. Kas nori pirties? Šita pirtis veikia. Jinai gali būti kuriantis ir galima išsikurianus pykštą į upę. Pakelkit rankas, kas dar norėtų. Vieną ranką, ne abie vieną. Tai šiandien, 20
Gerai, man nesvarbu, aš tik tai šiaip dėl entuziazmo pasižiūrėtų. Dabar neskaičiuokit. Rytoj pirtį planuotumėm 5 valandėliai. Registracija vėlgi pasirinkti. Reikia būtinai užsiregistruoti prieš einant į pirtį, tam, kad mes skaičiuosim. Kas nesiregistruoti, pirtį neinat. Geriausia užsiregistruoti jau šiandien. Registracija prasideda šiandien. Rytoj registracija vyksta iki, tarkim, 2 valandos ir viskas užsidaro ir toliau pirtis jums nebebus, prausite šiaip nemunėlį. Beje, pirtis kainuoja papildomai pinigėlių. Kiek jūsų norės? Kiek dabar nori pirti? Kiek dabar norinčių pirti? Kaip sakydavo, na chaliavšikai. Nuo 5 iki 10 litukų. Jeigu daugiau rėmėjų susirasit į pirtį, tai bus kainuos pigiau. Galėsim organizuoti 2 pamainą. Kuo daugiau norinčių, tuo pirtis kainuos pigiau. Vėl apie kalbėjimą, kas yra pigiau. Primenam, kad ledai yra mokami. Tai yra mokama paslauga ir šiandieną susidūrėm su tokia problemėlė, kad galbūt kažkas nežinojo, kad tie ledai yra mokami ir šiek tiek trūksta pinigėlių už tuos ledus, kurie jau yra suvalgyti. Tai prašom, kas pamiršot susimokėti, susimokėkit dabar iš karto. Kaip sakant, po mitingo ar ne po mitingo, nežinau. Bet ir, na, tikiu, kad tai tiesiog nesusipratimas. Labai norėčiau to tikėti. I will translate that in English. Hey, guests from Latvia, you understand me? Do you understand what we are talking about? We are talking about ice cream and there I talked about sauna. Tomorrow they're gonna be sauna. It's gonna cost 1 latas. From 1 latas till 2 latas, okay? And other stuff about ice cream. We don't have a free ice cream. You have to pay for it. So if you took some extra and forget to pay, you better run away and pay. That's all, in short words. And eating the stuff I told yesterday, the same over again. So keep quiet. Okay, thank you. А еще могу и по-русски тоже поговорить. Там все понимаете по-английски, поняли уже все. Ну хорошо, не буду. Спросите там у парней, они, которые там не поняли по-английски, вам скажут все по-русски. Спасибо. Я усакил, как не сипрусски в туалетосе. Поменял вакар. Там мажа скрешплите, с головы не толпа. Бандил дантис валитес. Дерев бернюка сестерантис. А, жену, дар шендена пасипильдем не тикат доливей. Dar šiandien atvyko naujų amatininkų, kuriuos labai norėtumėm pristatyti. Tai jau kaip girdėjote, turėtų visi girdėti, kad atvyko Toma Grašytė. Toma, pasirodyk, kaip kitą brodai. Toma, ateik čia, prašom ateik, prašom. Arčiau pasakyti porą žodžių, ar čia sudėtinga bus dainuoti, ar nesudėtinga, ar gali visi ateiti dainuoti, ar tik tai moteris, ar vaikai, nežinau. Labas visiems. Tai kaip girdėjot, galit iš tikrųjų bet kada, jeigu girdit, kad kažkas dainuoja, tai mes dainuojam. Tai ateikit, tikrai labai kviečiu. Rytoj, nežinau, nuo 5-os nebus ten tie visas pamokėlės, aš ten nelabai supratau to laiko, bet, nu žodžiu, kai tik išgirsta, ateikit. Toma ir atsakė, nuo kada bus dainavimai. Kada tik išgirsi, tai ir ateikit, visada. Pagalvokim Tomai. Taip pat šiandien pasirodė dar viena mūsų kanklininkė, tai Laima Proškutė. Laima. Ateikite arčiau, papasakykite, kiekgi jūs kanklių atsiveikėt. Mes su Laura bendrai turbūt kokie 12 gal tų kanklių. Ir va, štai čia įsikūrusi ir ko gero čia ir bandysiu būti, jeigu man bus galima. Nes jeigu lyja ar kas nors, tai truputėlį yra stogelis. Laura kažkur va kitur. Ir iš esmės tai šitaip išsimiegosim, papusryčiausim dar truputėlį. Ir aš manau, nuo 10 nepažadu, bet
nuo 11 lygi vakaro, va čia, su nedideliais tarpeliais. Tai esat visi kviečiami, kas turi savo kankles, irgi atsineškit. Nu, dar man pasakyti. Aura labai noriu pasakyti. Aha. Taip, aš noriu pasakyti, kad mes iš po pavėsinių persikraustėm va čia į šitą pastatą, tai jeigu kažkas neradot manęs, po pietų, tai rytoj žinokit, kad būsim čia labai gerai, nes nekepina saulė ir neišsiderina kanklės taip greitai. Tai va. Prašom kreiptis rytoj. Ačiū, kanklininkėms. Taip pat į mūsų stovyklą atvyko toks įdomus, ypatingas žmogus, Vytautas Musteikis. Aš jį kvočiau įvairiausiai, kągi jis bandys daryti su jumis. Tai gal Vytautai pats papasakosit, ką sugebat, ką norėtumėt jūs išmokyti ir kokį filmą rytoj galvojate rodyti. Kad aš ir pasirinkau, ką reikės rytoj. O šiaip tai yra, kiek supratau, medžiagos tokios apie lietuvių liaudės instrumentus, muzikos tokios, kaip pasigaminti. Jeigu bus iš to pasižiūrėjimo tokios naudos ir noro, tai galima bus pamėginti, jeigu čia leis aplinkui šeimininkai vieną kitą krūmą kokį drėksti. O toliau, jeigu kam įdomu, bus dar iš šiaudų galėsiu ką nors. Jeigu pritrūkim šiaudų, tai išras po ką nors. Tai čia matau, yra. Vytas pats nežino, ką mes atvežėm. Mes atvežėm jo filmus, nes Vytautas yra, nu čia legenda. Senieji folkloristai žino, kad jisai iš babučių iškvočia viską ir kiti taip nesugeba, kaip jisai ir jo ir... Jo, ir yra jo filmukų pridaryta, pavyzdžiui, vienas filmukas tas, kur bus apie šiaudo birbinės ir kitus ten instrumentų darymus, kaip ten dėdukai pasakoja. Bet, pavyzdžiui, dar vienas yra, ar kas nors girdėjote, kas darosi Žemaitijoje per Velyknakčio naktį. Kada žydai nuo viškų leidžiasi su virvėmis ir neduoda babutė miego. Tai čia yra jo filmas irgi apie pievienų persirengėlius Velyknakčio. Tai va ir tą filmuką. Ir ko gero, tai galima bus, kadangi netvyko svečiai, tai mes planuojam 5 valandą maždaug. Patikslinsiu jūs. Na, jeigu tai pradėjom apie amatus, tai dar norėčiau priminti, ką mes jau turime naujiems žmonėm, kurie atvyko. Tai yra archainės keramikos dirbtuvės, Giedrė, greit pakelk ranką. Pinimas iš vitelių, tai Rimtautas Poškus, Rimtautai pamojuokit. Juos suvimas ir audimas, tai Vilija Tautinė ir Lilija Kudirkienė, jeigu yra, pasirodykit šiek tiek. Taip pat vyksta intensyvus, girdėjau, sodų ryšimą su Rūta Bartašiūtė. Žolynų skulptūrėlis, Jurgita Trinytė, jau matėte prikabintą visokių paukštelių kliukų. Ir turime taip pat naują amatą, kuris prasidės rytoj, tai žalvario, kaip čia reikia pasakyti, turbūt kalimas, darimas, nežinau. Tai bus Stasiukas Bogdanavičius. Gal galite prieiti, papasakoti, kaip ten vyks visas jūsų dirbtuvės ir ko reikia, ką reikia daryti, ko reikia nedaryti. Labas vakaras, ką tik atvykau, rytoj iš ryto bandysiu įsikurti, daug vietos nėra tenai, pavėsinėje vienas staliukas yra, tai daug nesutilps, bet jeigu po vieną gaminuką, tai gal čia pusės stovyklos ir sugebės. Pernai tai vos, nežinau, vos ne visi stovyklautojai pabuvojo bent 70%, tai... darysim paprastesnius dalykus, ką galima spėti pasidaryti, žiedus, apyrankės, galima vieną kitą keurą raštę segę, arba kas jau ten didesnius įgūdžius turi, tai galės ir segę pasidaryti. Bet čia lauko sąlygom ypatingų dalykų ir per 2 dienas šiandien sugebėsim padaryti. Dar toks prašymas bus, kadangi ten gal su mašina privažiuoti nepavykstant, ten kokie 2-300 kg ten tų geležiukų, priekalų, tai vaikinai, kad padėtumėt panešiuoti tenais rytą. O kada dirbsim, tai čia žalvaris neįrašytas dienų atvarkiai, bet manau, kai
pavyks įsiskleisti ant tų salų ir gal apie kokią 11 galėsim pradėti dirbti ir, ir paskui po pietų. Taip, reiškia visi, kas norės pasidaro pats, o kas neturės laiko pasidaryti, galės įsigyti kaip mugėje. Turiu padarytų, atvežiau, užtektų visiems. Vienutėlė, aš dar girdėjau tokį gandą, kad šiek tiek pakeisim, na, tą žalvario dalybas šiek tiek pakeisim šiemet. Tai gal pakomentuosite šiek tiek, kaip dabar visą tai bus vykdoma? Ai, tiesa. Reiškia, visi, kas dalyvaus šitam užsiėmime, įsigyti žalvarį už pinigėlius. Maždaug nuo lito iki 3 lito vidutiniškai, nebent jau ten ypatingai didelis, nes kilogramas ten žalvario sukarpyto, tai apie 50 litų. Ir tai taip, apyrankė maždaug sveria 30-50 gramų. Tai, nu tai tiek, o paskui ten vietoj jūs aiškinsite. Ir dar tada, Stasiuk, noriu pasakyti, kad ūkiniais reikalais, kreipkitės į mane, visą laiką surasim stiprių vyrukų ir kad ir 400 kg išnešim, jeigu tik leisit. Gerai, ačiū. No. Aš dar nepaminėjau, kad taip pat galite kreiptis į Ritą. Ritos mėnų. Rita yra? Pas Rita pasimokyti groti harmoniką, o jeigu jums visą tai atrodo gal per sudėtinga ar per nuobodu, galite bėgti pas vat Karolį ir su juo žaisti senovinius tradicinius lietuviškus žaidimus. O apie šį dienos dar programą noriu pasakyti, kad po šio susirinkimo prasidės vakaronė, kurią pradės mūsų svečiai iš Pasvalio, tiksliau iš Migonių kaimo, tai Bartašiai, Albertas, Lina ir Rūta. Ir jie jau šiandien nuvedė labai smagią valandėlę. Albertą, norėsim kažką pasakyti. Tada Lina. Jo, jinai gerai kalba. Svarbu, kad visi jos atpažintumėt ir pamatytumėt, man atrodo. Tai apie šiandien tiek, ar man pristatyti rytojus? Taip. Taigi rytoj didysis penktadienis, kuris yra skiriamas Suvalkijai ir mūsų svečiams iš Lenkijos, kurie turi atvykti šiąnakt. Rytoj, kaip įprastai, 9 valandą bus pusryčiai, tada paskaita nuo 10 iki 11, kurią ves svečiai iš Lenkijos, tai bus apie jų būtent atliekamus to regiono šokius ir muziką. Tada nuo 11 iki 1 valandos vyks šių lenkiškų šokių mokymai, tai greičiausiai bus Oberek ir Mazurek šokiai. Nuo 1 iki 3 valandų pietus ir 15 valandą prasidės Dalios paskaita. Gal Dalia trumpai pasakysite, apie ką jį bus? Tai kadangi Suvalkijos diena, tai šiek tiek papasakosiu apie Suvalkijos šokius ir apskritai ypatumus choreografijos, ten yra apie šydo šalvinimą, kaip tik mus teikia nufilmuota ir medžiaga, šiek tiek gabaliuką parodysiu. Na ir paskui bus mokymai ir per tos mokymus tada šiek tiek dar tų šokių pasimokysiu. Video įrašų atrinkau kažkiek. Tai va tiek. Tai kaip supratote, po paskaitos bus suvalkietiškų šokių mokymai, kurie tęsis iki 5, o nuo 5 šiame name vyks būtent Musteikio ir mūsų svečių iš Baltarusijos, tai vykos filmo video medžiagų rodymas, peržiūra. O aikštelėje prie namo Rita Šukienė ves mazurko šokių mokymus. Nes mūsų svečiai, kurie turėjo atvykti Regi ir Frankas iš Australijos ir Naujosios Zelandijos, keliaudami dviračiais iš Talino, dėja nepasiekė mūsų stovyklos, nes jų dviračiai sugedo. Tai tokia šiek tiek liūdna žinia. Bet manau, kad Rita praves labai panašius mokymus, kurie turėjo vykti tuo metu. Na ką, ir vakarienė, ir 9 valandą jau gerai žinomas ir laukiamas, algi kas toks bus. Talentų vakaras! Taip, prispėjau. Vidinti, ar galėtum ką nors komentuoti, kaip ten registruotis reiks, ar kaip?
Registruotis reikia kaip ir visais klausimais registracijos pas mane. Jeigu patys nesiregistruosit, tai aš užregistruosiu šiek tiek prievartos būdu. Algi, ar galėtum pakomentuoti, ką reiškia talentas ar talentų vakaras? Jeigu jūs turite kažkokį tai gebėjimą, kažkokią dievo dovaną arba šiaip išlavintą dalyką, tai ateikit ir jį parodyti. Obelytės harmoniką grot neleisim. Šyvi gal ir suleisim. Kažką tokio šiek tiek kitai, šiek tiek įdomiau. Na, pavyzdžiui, žongliruoti meškomis, kažką tokio. Na, kaip nors nustebinkit, tiesiog padarykit šou savo ir draugams. Tiek trumpai. Gerai. Bet jeigu jūs turite talentą ir aš žinau tą talentą ir jūs neužsirašysite talentų vakarą, aš jūs ištemsiu ant scenos ir priversiu būti talentais. Taip pat geriau užsirašykit ir pasiruoškit. Arba teikit ir vis tiek pasiruoškit, neužsirašę. Vis tiek jūs būsite talentai. Na, o mūsų muzikavimo kiemą rytoj papildys taip pat labai šauni šeima, tai Rima ir Raimondas Garsonai. Rima mokys groti bobinu arba būgniu, kaip jums čia patinka labiau vadinti, o Raimondas Peterburską arba paprasta harmonika galės pamokyti jūs groti. Tai turbūt apie rytdienos programą aš baigiau. Ar turite klausimų? Gal kažkas kažkokių pastebėjimų, kažkas kažkokių pasiūlymų. Labai konkretus pasiūlymas kada? Ačiū anonimui Daivuliai, na pagalvosime mes. Kelk. O talentų vakaras, jeigu nukentės per jūsų pirtinimąsi? Galima dieną daryti. Gerai, greitai apsitarė. 3 valandą. Kas už, kas prieš? 3 valandą tinka? 5 valandą. Kas už, kas prieš? Greitai susišūkome. 1, 2, 3, 3 valanda. 1, 2, 3, 5 valanda. Tai kad jūs visi keliat rankas, koks skirtumas? Trečiai valandai, tada iki 5 greit pasiprausi ir viskas. Tinka 3? Gerai, visi eikit, registruokitės. Tada pirtis rytoj 3 valandą. Pirtis ir baigt dabar. Tu teisingai, teisingai, pamiršau, mesgi prie upės galima įsinomot baidarę ir leisti žemynį bežinį. Žodžiu, galima pasiplaukiat baidarėmis, bet baidarėmis pasiplaukiat bus galima tik tais rytoj arba sekmadienį. Šeštadienį baidarėm nebus. O kiek įduoja? Registruokitės pas... Lau, šiek tiek kainuoja. Taip, 50-60 litų, žiūrint kur nuplauksi. Iš Palangos labai toli važiuot pasimt, tai gali būti brangiau. O jeigu grįžtės, gal tai nereikia? Gerai, susitarsim. 50, 60. Gerai, 60. Patiksinsim kainą. Ateikit registruotis ir tada... Ateikit registruotis, bus surašytos, kokios baidarės yra ir kaina priklauso iš kitą nuo pačios baidarės. Šiaip žiūrėkite. Gerai, ar viskas, ar jau viskas, ar galima sporto orų prognozę rytdienai? Tai tada informacija baigta, rytoj orų prognozė tokia apie 20 metų šilumos ir lietus nuo 8 iki 10 metų ryte. Bet galima toks geras. Gali galvoti, gali atsilikti. Ačiū visiems susirinkusiems šiandienos susitikimą, jau ir baigiame visi greitai savo. Ačiū. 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 Ačiū.